Klaipėda, Kaunas. Jeigu tiesiog važiuoja šią kelią, tada būsite Klaipėdoje, galbūt. Kavinė laikinai nedirba. Aš maniau, kad čia atidaryta, bet nežinau, nuo kada čia yra uždaryta. Gaila. O aš prieš metus sužinojau, kad tokia vieta yra Kaune, bet tada nežinojau, kur tai yra. Ir sužinojau neseniai, kad čia yra ši kavinė, bet gaila, čia uždaryta dabar laikinai, nežinau, iki kada bus uždaryta, bet šitų vaizdų pakankamai. Labai gražu Kaunas. Jeigu kavinė buvo atidaryta, galėčiau ten būti. Tai yra dabar grūvėsiai. Remontas? Arba nežinau kas. Kas čia vyksta? Iš kur šis šuo? Čia nieko nėra. Bet jis pats eina. Čia Kauno vaizdas yra labai gražus, bet aš pastebėjau, kad čia yra taip pat daug šiukšlių. Labai daug. Labai gaila. Šiandien aš atvažiavau į Veršuvų piliakalnį Kaune. Nu, ten iš to
Ir iš tos vietos vaizdas buvo labai, ne labai, bet gražus, gražus. Ir nes tai vadinasi Piliakalnis, tada galbūt tai čia buvo pilis kada nors, kažkada, nežinau. Tai yra labai mažas kalnis, todėl pilis taip pat buvo labai mažas. Bet nežinau, ar tai tikrai čia buvo pilis. Aš truputį abejoju, nes labai mažas. Ši vieta yra maža, labai. Ir aš toliau pasivaikščioju čia kalne. Nieko čia nėra, tik aš vienas. Man atrodo, tai yra kelias, bet labai mažas. Ir kur tai šį kelias eina? Jau čia negalima galbūt eiti, arba nežinau. Nežinau toliau ten kas yra. Aš sugrįžau, nes ten nieko nebuvo, nėra. Čia prašyta. Vilijampolės Veršuvų Piliakalnis į tūkstantmetis 14 amžius. Gerai.